doleris frankas. Nu, tai irgi, turim tą savaitinį grafiką, turim tą neapsisprendimo zoną kaip ir svaras, taip atrodo kaip ir pramušė, bet grįžo prie kūnų linijos ir dabar stovi tarp spyglių ir kūnų linijos. Na, jeigu blogai matosi, taip, darom taip. Žvakė čia lygiai sustoja prie palaikymo buvusio, taip, dabar pasipriešinimo ir grįžtam prie spygliukų linijos. Kas čia gali būti, kad čia gali reikšti, kad čia pramušimo nebuvo, buvo melagingas pramušimas, nu, čia labai mažas atstumas, iš tikrųjų, ir nematosi tas aiškiai pramušimas, taip, ir mes dabar grįžtam prie spygliukų linijos ir perkam ir grįžtam į tą kanaliuką trendą arba į figūrą, taip, va. Vienas iš galimų variantų ir jis pasitikslins, nu, galima surizikuoti nusipirkti, bet stopas čia irgi gan galingas virš 100 punktų. Taip? Galima palaukti, kol mes tikrai sugrįžim į kanalą ir bus grįžimas prie kanalo kūnų linijos, taip, ir čia pirkti. Va, tada bus tvirtesnis signalas, tikrai žinosim, kad mes jo grįžom į kanalą ir tada, aišku, mažėja profitas, nu, bet ir mažėja rizika, kad mes nesugrįšim į tą kanalą. Trečias variantas, laukiam, kol pramuš, tikrai gerai pramuš, laukiam grįžimų prie pramuštos spyglių linijos, sell ir važiuojam tada į apačią. Taip, čia viskas, kas duoda mums kol kas savaitinis grafikas. Dieninis franko. Dieninis franko gražus, tuoj patrinsiu tos nereikalingus lygius visus, trendinių linijų nenori trinti. Irgi, ką mes matom, seniai nubražyti trendinės linijos, taip, ir buvo kaip toks pramušimas, jeigu žiūrim korekcinį trendą, taip, buvo pramušimas, bet mes bandėm atšokti ir išvažiuoti toliau, bet šita projekcija pagal viršūnės, taip, augančio trendo, pasirodo stipresnė negu krentantis trendukas, todėl mes sugrįžom į kanalą, pagrįžom prie beveik spyglių linijos ir išvažiavom pabaigti ciklo. Viskas, ciklas pabaigtas, dabar vyksta atšokimas, du variantai. Jeigu važiuojam toliau į apačią ir čia sustabdo trendinė linija, bus auganti šitą storesnį, ja, bus nebaigtas ciklas ir tos kitas atėjimas čia gali reikšti, kad mes mūšim į viršų ir važiuosim nuo šito trendo čia pabaigti ciklą. Taip. Antras variantas, vėlgi, jeigu žiūrim kaip į šitą trendinį liniją, tai dabar priartėjant čia, jau į šitą pusę nebaigtas ciklas į viršų. Todėl čia galimas pramušimas ir mes pramušam šitą šitą storesnį geltoną. Taip, einam pagal šitą mūsų kanaliuką, vėlgi atšokstam prie trendinės, toliau žemiau važiuojam ir taip galim kristi toli ir žemyn. Taip. Va. Kaip tik šitą trendinę storą greičiausiai sutaps su spygliukų linija, kuri savaitinė grafikė. Ką daryti dabar pagal dieninį nieko? Pagal dieninį nieko, nes ir tas sandoris rizikingas, ir pirkimas čia, ir laukti pardavimo, taip, galima laukti pirkimo kažkur tai nuo korekcinio trenduko čia, va, kažkur tai šitoje vietoje 9.2.0.0.05, taip, galima palaukti, čia saugesnis pirkimas, nors prieš trendą, taip, bet irgi, stambių tikslų nestatyti tik iki šitos storesnės geltonos linijos, taip, nors jinai ir projekcija, bet matom, kad jinai gražiai suveikia čia. Ir antras variantas, tai sulaukti pramušimo šitos viršutinės trendinės linijos, taip, viršutinės ir grįžta, buy, kažkur tai bus 9.4.15 ir važiuojam pabaiginėti ciklą. Du variantai. Dabar su franku nieko iš tikrųjų, nedaryčiau. Galim, dabar visų pirma jau per vėlų. Čia dar galima buvo parduoti, bet šiandien jau pardavinėti jau per vėlų. Pirkti. Yra čia signalas pirkimui, tai va šitie, va šitas lygis, taip, čia spyglys, čia kūnas pramušė, grįžo, sustojo, vėlgi, pramušė, grįžo, gražiai sustojo, grįžo, gražiai sustojo, pramušė. Ir man nepatinka šitoje situacijoje, čia pramušė ir čia pramušė, ir be sustojimų, taip, va, jeigu dar kažkur tai metų pradžioje mes matėm gražiai šitą lygį, taip, tai dabar, nelabai mes jį ir matom. Nelabai mes jį ir matom, bet buvo grįžimas kažkoks neaiškus čia.
Matom irgi. Čia mes užlipom virš šitos 9360 ir stojom čia. Taip. Dabar diena bando nusileis žemiau, bet ne faktas, kad nusileis, dar yra pilna laiko, o kaina dabartinė eina 5,2, tai tik mes 8 punktus žemiau šitą 60 lygio. Va. Tai galim užsidaryti aukščiau to lygio, jis nebus pramuštas ir mes nesmai važiuosime viršų. Ketvirtukas. Ką mes turim ketvirtukė kažkokios neaiškios linijos čia. Taip. Turim vieną gerą trendinį liniją, jos pilnai užtenka, taip, nuo jos atšoksta, vėl pakoreguoja, iki kur mes turim tą trendinį liniją. Pirkimas, ciklas pabaigtas, viskas tvarkoja, pirkimas galioja ir čiuožiam 100 punktų kažkur tai viršų, baiginėt tą ciklą. Taip, vėl matom dar. Čia kaip palaikintis toks signalas, tai spigliukas, tai lygis, taip, kažkur tai čia 9330, 40, ne 39, bet 40, taip. Pirkimas geras, pirkimas gražus, to labiau nedidelis stoplosas, čia stoplosas eina už spigliukų linijos, čia vėlgi pagal taisyklės apie 25 punktus, nes ketvirtukas, taip. Va. Na ir dar reikia atkreipdėmėsi šitos spigliukus. Va. Tai už čia statom stoplosą ir perkam. Kas jau nupirko, galit laikyti, kas dar nenupirko, galit laukti sugrįžimo prie 9340, dar plus spreadas, taip, ir tada jau turėsim išvažiuoti į viršų. Na, tai šitoje situacijoje taip reikia pasiauti, dar vienas toksai iš, sakysim, gazdinančių faktorių, tai jeigu pastatysim FIBA, aišku, jinai kitam periodui, bet, šiaip, parodint, kas čia vyko, taip, buvo korekcija iki 3.8, atidirbom mes nuo 3.8 iki 0 ir atnaujinam judėjimą. Dabar greičiausiai scenarijus bus toks, važiuojam link 23 arba link 3.8 ir vėlgi atšokstam iki kūnų arba iki nulinio lygio ir tik po to išvažiuojam į viršų. Taip, korekcija turėtų atidirbti. Dabar matom, kad atėjom prie kas nemato, aišku, jums nelabai gerai matosi, man tai labai gerai matosi. Atėjom vieno punkto trūko iki 23 lygio ir jau atšokinėjom, čiuožiam. Tai gali būti ir kaip gan agresyvus signalas, kad mes galim pratęsti judėjimą. Iki kur pratęsti judėjimą? Yra pas mus dar čia vietų, kur pakrysti biški, taip, tai vat šitas spigliukas, šitie kūnai pas mus egzistuoja dar, jo, ir galim pakrysti iki spiglių trendinės linijos. Čia jau greičiausiai atšokinėsim. Vėlgi, bai pagal trendą, pramuša, grįžta, klaus ir viskas, ir nieko nelaukiam. Kaip signalas bus pramušimas net kūnų linijos, taip, kūnų linijos pramušimas jau bus pavojingas signalas, gal ir neverta įdinėti tą bai. Kol kūnų linija nepramušta, tai čia gali liks spigliukas, dar geresnis variantas, lieka spigliukas, kūnas uždarytas už kūnų linijos ir važiuojame viršų. Einam detalizuoti, be abejo geras pardavimas nuo viršutinės trendinės linijos, taip, be abejo čia galima kažkur tai laukti 9450 ir parduoti. Bet šiandien ten neateisim, todėl nereklamuoju šitos vietos. Valandinis periodas, ką aš padariau, valandinis periodas, vėlgi čia reikia patvarkyti jau viską, pataisyti. Daug gražių linijų nutrinių, bet ką padarysi. Naujų pripaišysim. Gal ir ne visai gražiai taip daryti. Buvo čia kažkoks kanaliukas, viskas veikia gražiai, viskas tvarkingai, tai pramušiant, čia sugadino bjaurybė. Bet toliau matom 1, 2, 3 atšokimai ir dabar vyksta pramušimas. Taip. Aišku, tą sugadintą liniją, jie geriau nekreip dėmesio, ką mes dar čia galim surasti šituose grafikuose. Pramušimas, atšokimas, pramušė, irgi jau sugadinta linija. Šitą trinam. Kažkokie aiškesni variantai, tai bus taip. Kažkoks aiškesnis variantas, 1 atšokimas, 2, 3, 4, 5, taip, atšoko jau labai mažai, taip, ir vyko pramušimas. Taip, taip.
gražiai įvyko pramušimas, dabar grįžimas prie pramuštos trendinės ir selas, taip? Arba krentam iki šitos trendinės ir bajus. Vienas toks gan malonus variantas, tai dar va šitas lygis, taip, jeigu mes atkreipsim dėmesį, 3 jau spygliai, čia bus 4 atėjimas ir vėlgi galioja 9333 bajus, taip, 4 baj rodo 9341, 9333 irgi egzistuoja, viskas tvarkoja, galima pirkti, aišku, pridėti 4 punktus spredą, maždaug 9347, čia 9337, čia geras, gražus, galimas pirkimas, stoplosas, žiūrim iš šitus spygliukus, taip, už šitų spygliukų 5 punktai su kaupu, užtenka pilnai, nes jeigu mes važiuosim žemiau, mes jau važiuosim link šitos trendinės linijos. Taip, tai čia bus, 15 punktų. Aišku, galima paslėpti 25 punktai, bus teisingiau, bet bendrai stopas tada gaunasi ten apie 40 punktų. Ne tiek mažai, bet, ne tiek ir daug, bet profitas 35, čia pirmas, aišku, optimistiškas 50, naglas tai 100 punktų, labai optimistiškas tai 125 punktai, taip, 4 mums sako, imk labai optimistišką, taip, nors aš apsiribočiau pirmų tikslų, čia bus pagal FIBA irgi iki 23, ten ir nedaugiau, vėlgi, 4 pamatėm, išstatėm FIBA, čia irgi galima tokį variantą sukurt, taip, 3-8 gražiai, stipriai laiko, taip, niekaip mes ir nepramušam, ir nešokinėjom, vėlgi rinkos neapsisprendimas, toliau spygliukas, šiaip tokie spygliukai Frankė rodo, kad mes važiuojam į viršų, taip, Frankas valandiniam nemeta didelių spygliukų ir beveik po kiekvieno spyglių buvo išvažiavimas į viršų, tai čia irgi galimas toks variantas, kad mes jau dabar nedarysim važiavimą į apačią, išvažiuosim į viršų. Klausimas iki kur? Greičiausiai 3-8 plus pramušta linija, čia kūnas užsidaro, čia spygliukas, taip, ir tada vėl korekcija, ir tada pamėgtas tas 3-3 taškas. Vienas iš variantų, antras iš variantų valandinis dodžas. Taip, valandinis dodžas gali, kartu plus tas spygliukas gali korekcijas ir nesuveikti, to labiau čia, toks atnaujinimas judėjimo, tik 6 punktais gali ignoruoti tą atnaujinimą ir užskaityti tas korekcijas ir važiuosim į viršų. Todėl įeidinėti čia ant selo ant korekcijos, nepatarčiau, taip, ant medianos galima, bet atšokimas iki kūnų maksimum, čia 15 punktų, bet neapsimoka, nes stopas 30 punktų. Todėl čia kažkur tai galima ir sulaukti, kad mes važiuosim į viršų. Signalai tai spygliukas ir dodžas. Taip? Ir neatnaujantis normaliai judėjimas. Tai visai galimas variantas, kad iki bajo gero nedaės ir išvažiuos be gero bajaus. Taip, ir M15 periodas. Ką mes turim M15? M15 turim tokį irgi neapsisprendimo metas pas mus, taip, ir visai galimas koks variantas, vėlgi, buvo toks, gan krentantis trendukas, taip, galima buvo su jo paprekiauti, teoriškai, praktiškai neįmanoma, teoriškai galima, bet praktiškai, tokie savotiškas linijos, taip. Kas čia gali susiformuoti? Gali susiformuoti toks mini M15 dvigubas dugniukas, nes matom šitas kūnas žemai, o šitas kūnas ne taip žemai, taip. Ir šitoje situacijoje aš tokių figūrų labai nemėgstu, bet tai, kad aš nemėgstu, nereiškia, kad jas neveikia, taip. Ir važiuojame, jeigu vyksta pramušimas 9-3 dėl viso pikto 6-5, taip, tikslas 17 punktų, važiuojam į viršų. Įvyko pramušimas, važiuojam, išvažiuojam, grįžtam į tą gan tokį linksmą šios dienos, šiandienos diapazoną, taip, kada mes čia atsistojom, dar vakar mes čia įėjom. Ir visai normaliai vėl galim visą naktį čia
pasitūsinti. Taip. Jeigu kas nors nori naktį paprekiauti, jūsų tikslas, jeigu eisim į šitą diapazoną, taip, čia labai smagu, 9 punktai, 10, taip, viskas tvarkoja, 4 punktais pradeda, 6 uždarbis, super, man atrodo labai gerai, 6 punktai su franku, tai beveik 100 baksų, matom, kad galima buvo naktį padaryti čia 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 sandoriai, $700, irgi bemėgiams naktis, dar su svaru $200, super, aplamai, viskas tvarkoja, galima prekiauti. Aiškių signalų M15, žinokit, neturiu, nematau ir kažko tai patart negaliu, ir M15 aiškiai signalai aplamai retas dalykas, bet būna, matom, čia buvo galva ir pečiai, ir gražiai atidirba. Taip, čia irgi galimas toks, kreivas dvigubas dugniukas. Kitas aptarimas ketvirtadienį, 17 val. Čia.